trys draugai susėdė bare, alutį pumpin, šnekučiuojasi apie futbolą, apie mašinas, nu ir prie kalbas apie žmonus. Tai vien sako, vyrai, aš tai savo žmoną vat, per vasarą į sanatoriją išleidžiu. Nu, grįžt visą sukūdus, išgražėjus, patenkinta, tiesiog švyč visą. Nu, malonu žiūrėti, žinokit. Antras sako, nu, aš tai vyrai, žinokit, visą vasarą va, savo žmoną į palangą išleidžiu. Eik, tu žinok, grįžt visą sukūdus, įdegus, linksmą, patenkinam, tiesiog pasaka žiūrėti. Trečias taip, alutį pumpin, til, nieko nesaka. Tie du bičiukai, nu, tai girti, tai kur tu išleidė savo žmoną per vasarą? Oi, vyrai, aš tai niekur aš jos neišleidžiu. Aš ją visą vasarą pats dulkinu. Prenumeruok Anekdotai TV kanalą ir klausykis pačių naujausių bei juokingiausių anekdotų.